Sveiki, su jumis sveikinasi festivalis, tarptautinis festivalis Skamba kankliai ir festivalio renginys Archyvai atsiveria. Šią progą kalbinsime Lietuvos nacionalinio kultūros centro darbuotojus. Konkrečiai kalbėsime apie liaudės kūrybos archyvą priklausantį šiam centrui. Ir su mumis šiandien bus choreografijos specialistė Audronė Vakarinienė, kuri yra liaudės choreografijos tyrinėtoja, įvairių knygų autorė, taip pat ansamblių Nalšia, Radasta ir jaunimo folkloro ansamblio Poringės vadovė. Labadiena. Labadiena. Ir taip pat turime su mumis instrumentinio folkloro specialistą, tyrinėtoja ansamblio Duje vadovą, kuriam jau kitais metais bus 30 metų. Taip pat, kuris yra rengęs pristatomą medžiagą įvairioms liaudės instrumentų parodoms ir tikriausiai yra vienas iš geriausiai nusimanančių apie instrumentinį folklorą žmonių Lietuvoje. Ir aš... Labadiena. Labadiena. Labai gražu. Toliau. Ir gal iš karto einu prie mūsų archyvo pristatymą. Tai labai trumpa archyvo istorija. Lietuvos nacionalinio kultūros centro liaudės kūrybos archyvas rūpinasi tautosakos rinkimu, tvarkymu, saugojimu, sklaida, rinkinių garso bei vaizdo įrašų leidyba. Archyvas yra kaupiamas jau nuo 1960 metų, tačiau aktyviais pradėtas kaupti 1992 metais. Jame ėmė veikti pirmoji Lietuvoje vizualinės antropologijos laboratorija. Ir archyve saugoma išties nemažai informacijos, tai yra 198 etinės kultūros rankraščiai, 1449 garso, įrašai 996 vaizdo juostos, 600 skaidrių, 11462 fotonegatyvai ir fotonuotraukos, na ir dar daug visokio įdomaus archyvinio gėrio. Kadangi apie tai kur kas geriau išmano mano pašnekovai, tai nieko nelaukdamas ir kalbinu. Gerbiamas Arūnai, liaudės kūrybos archyvo tinklalapyje sakoma, kad archyvas imtas kaupti 60-aisiais, tačiau intensyviai imtas kaupti 92-aisiais. Gal galėtumėt šiek tiek plačiau papasakot, ką reiškia tas didesnis intensyvumas, kas pasikeitė 92-aisiais metais? Na, turbūt turėčiau jūs papildyti, ne 92-aisiais, bet konkrečiai jau mano srities medžiaga buvo pradėta rinkti 87-aisiais. Ir tai viskas prasidėjo nuo etnoinstrumentologinių ekspedicijų. Ir šiai dienai mes turime 2513 anketų, tradicinių muzikantų anketų. Tai yra ganėtinai daug. Dar liko 2 metai šiais metais ir kitais metais, kur dar papildysi maždaug apie 150, tas skaičius dar šiek tiek padidės. Tai vat, o tos ekspedicijos, tai buvo inicijuotos tuometinės konservatorijos, šiuometinės muzikos ir teatro akademijos. Tad pirmoji ekspedicija 87-88 metais prisijungė buvę Klaipėdos fakultetai, Klaipėdos, šiuo metu Klaipėdos universitetas. Įvyko 3 ekspedicijos, paskui jos nutrūko 80, po 89 metų, nes, kaip žinote, prisimenam, nu, gal jūs jauni neprisimenat, gal dar gimė nebuvo. Dėl tos vadinamosios blokados tiesiog buvo fiziškai neįmanoma pajudėti niekur. O vat būtent nuo 92 metų ekspedicijų tasą tęsia Lietuvos nacionalinis kultūros centras. Ir vat šią vasarą turėtumėm vykti į Kelmės ir Raseinių rajonus ir vėl užrašinėti tuos didžius žmonės. Ir kaip tik labai įdomu, aš manau, kad daugelis iš šalies žiūrintys archyvų specialistų veiklą galvoja, kad folkloro tiek, kiek jau buvo, jis jau yra surinktas, kad jis tikriausiai gal neatsiniausiai ir išblėsas, kad nieko nebėra ir nebėra kur tų ekspedicijų rengti. Tai vat norėtųsi sugriauti tą mitą, tikriausiai tikrai taip nėra, ne? Tą mitą galima sugriauti iš karto su vat būtent tų ekspedicijų pavyzdžiais. Kada pirmosios ekspedicijos 87-89 metų įvyko, tada mes ėjom toliau ir apėjom visą Lietuvą, 2002 metais buvo visi rajonai apeiti ir tos inercijos pagauti, kaip ir sustoti galėjom, bet ne, nuvažiavome į Plungę į Kulių seniūniją ir paėmėm vieną tik tai seniūniją. O tada
Dar kitais metais uteniškiai pasiūlė, sako, važiuojam į Uteną. Ir da, net metai yra, 2004 metais nuvykome į Uteną ir linksma tai, kad Utenoj buvo 89-ais ir mes tada dar atvykom, jau antras kaip ir ratas, antrą kartą, ketvirtais metais ir paskui aš sulyginau anketas 89-ų ir anketas 2004-ų. Tai pakartojom gal turbūt 3 ar 4 muzikantus, o visi kiti jau buvo nauji. Aha. Tai vat atrodo, kad viską žinom ir viską matom, ne, keičiasi muzikantai, išeina tie senieji Anapilin, atsiranda nauji ir čia kaip ir, sakykim, tas ratas be pabaigos. Supratau. O 20 metų vėl galima bus į Uteną nuvažiuoti ir vis tiek kažką tai užrašysim tikrai. Galbūt turėtumėt ką papildyti, gerbiama Audrone, apie ekspedicijas iš savosios pusės? Tokia optimistiška, aš nebūčiau iš savo srities. Muzikantai tai taip, jie... Linksma tauta muzikantai. Linksmi, mobilus, jie taip pat perima visų aplinkai skambančių žanrų muziką. Jie plamai žavingi, jais visi susidomi, jie dėmesio centre, kožinas kiekvienas nori tapti to muzikantu ir ta tradicijos tasa gal ir lengviau įgyvendinama. O mano srity, tai žinokit, nu įsivaizduokit, atvažiuojat jūs į kaimą rinkti tautosakos. Jeigu jums tai reikia dainų ar muzikos, pasisodinat vieną močiutę ar ten kokį muzikantą ir nufilmavot. Na, kad aš užrašyčiau choreografinį folklorą, man reikia mažių mažiausiai poros ar daugiau šokėjų, man reikia muzikantų ir tai nėra taip paprasta. Ir iš tikrųjų kaime nu, nebevyksta tie renginiai, kuomet būdavo šokama. Nėra beveik jau tos bendruomenės susiklošiusios, nėra tų progų, įvykių, švenčių. Tikrai žmonės nesirenka, nesilinksmina beveik ir nešoka, o jeigu ir vyksta asmenės kažkokios šventės, vestuvės ar kas nors, nu tai jūs patys įsivaizduojat, kaip jūs dabar šis laikais vyksta, kaip mieste, taip ir kaime. Tai aš įvardinčiau mūsų archyvo didžiausią vertybę būtent tų senųjų, nuo 89 metų pradėtų ekspedicijų fiksavimą, bet tamet, tada iš tikrųjų dar būta šokėjų, dar galima buvo rasti tų sambūrių, pavienių žmonių namuose, na va štai kokia nors pora, vyras ir žmona, jie mena iš vaikystės, kaip jie iš jaunystės šokdavo, ką jie ten darydavo ir su didžiausiu malonumu žibančiam akim, tarsi burtų lasdelę mostelėjus, atsistoja ir kaip to jaunystėje būtų buvę, taip ir sušoka, nes jau čia nei jų metų, nei amžiaus, nei kur ten koja neveikia, nei kur ten koks artritas, jo nieko neveikia. Tai va tokių įrašų mūsų archyve tikrai yra gausu ir be galo džiaugiamės ir didžiuojamės ir ne tiek tuo užrašytų kiekiu ir ne tiek tais užrašytais šokiais, bet ta va užfiksuota vaizdo pagalba ir tik vaizdo būdu tai ir įmanoma padaryti. Ne tai, kad ką šoka Lietuvoje, bet kaip šoka, kaip žmonės iš tikrųjų tai daro. Jeigu kalbėtume globaliau, tai tie šokiai ar žaidimai ar ateliai, nugi pas kaimynus irgi kažkas panašaus yra, nelabai mes čia išsiskiriam ir skiriamės, visoje Europoje labai panašiai šoka žmonės, bet kaip mes tai darom? Va tai ir yra pagrindinė mūsų vertybė ir išskirtinumas kaip tautos, kaip tradicijos. Ir tai, kad tai buvo užfiksuota ir iš tikrųjų puikiai padaryta. Iš kart ir norėčiau, ir manau mūsų žiūrovams turėtų būti įdomu, pamatyti, kaip atrodo iš arti tie archyviniai įrašai, tai pasižiūrėkime. Galėtume pakomentuoti, ką mes čia matėme, kuo įdomus yra šitas įrašas. Mes matėme puikų smuikininką Jodą Danilevičių iš Molėtų rajono,
Inturkės seniūnijos Garšvėnų kaimo. Jis smuikininkas gimęs 1921 metais. Deja, jau yra Anapilyje. O radau aš jį būtent ekspedicijos metu Molėtų rajone. Ir savo techninę, Audronė kaip smuikininkė gal gali pakomentuoti profesionaliau negu aš, tačiau kaip smuikininkas, na, jis yra puikus. Tradicinis smuikininkas. Klausimas šį kartą bus abiems, ir norėsiu, kad abudu atsakytumėt. Vėlgi, iš žmogaus, kuris nėra artimais prisilietęs prie tradicijos, kuris nėra galbūt taip išsilavinęs folkloro prasme, jam gali kilti natūralus klausimas pakankamai dėl pragmatinės paskirties tokių įrašų. Ir dažnai žmonės žiūri muziką labai primityviai iš dviejų tokių prizmių ir tiesą sakant ir kitus menus. Iš kažkos akademinės pusės, tai yra klasikinė akademinė muzika ir tai yra populiarioja muzika. Ir žiūrėdamas iš tokios prizmės, žmogus pamato liaudės muzikantą ir tarkime va, tą patį liaudės smuikininką, jis natūraliai gali palyginti su klasikinės muzikos smuikininku ir tiesiog sakyti, na ką čia tas žmogus groja, aš mačiau geriau grojant, ar ne? Ir žinoma, kad tai irgi yra miskoncepcija, tai yra tiesiog nesupratimas, ką daro tie muzikantai, kuo yra įdomus jų atlikimas, kam jis yra skirtas. Tai man labai įdomu, kaip jūs, ar galėtumėt pabandyti trumpai dekonstruoti, atsakyti klausimą, kodėl jis aktualus, kodėl tie muzikantai vis dėlto jų tradicija yra savitai irgi įdomi, jinai yra reikalinga, jinai yra svarbi. Aš tai kaip smuikininkė, pirmiausia norėčiau, tai tikrai tikrė gimybė, kad tas kaimo muzikantas groja primityviai. Aš baigiau muzikos akademiją, esu tikrai profesionalas smuikininkas ir man irgi gal atrodė, kad nu, tai čia palikutė, vat kol nepradedi pats pabandyti groti, tik pasiėmė į smuiką atkartoti ir neišeina. Sunku, visas savo sukaupį jau ten 16 metų, aš taip sakant, tobulinau savo įgūdžius, kol tapau vadinamąją profesionalę smuikininkę ir žiūrėk, aš nebegaliu atkartoti, ką tas dėtukas groja. Galiu spridėtumėt, Arūnai. Na ir čia turbūt man tokia mintis atėjo, niekada nereikia muzikos lyginti, čia kaip moderis, nu jos visos gražios. Klasikinė muzika, džiazas, dar kažkokia popsas ar rokas ar dar kažkas ar dar kažkas. Čia yra tradicinė muzika, jinai yra specifinė, bet vat tas grojimas ir visa kita, kas man dar atėjo galvon, Lietuvos nacionalinis kultūros centras su savivaldybėmis yra jau išleidę, esame 42 garso publikacijas. Tai vadinasi, ką mes, kokį gerą darbą padarė, užfiksavom tradicinius muzikantus, ateinančiam kartom. Ir jeigu, sakykim, žmogus susidomės, norės taip smuikuoti kaip Danilevičius, jis paims Molėtų krašto tradiciniai muzikantai garsajuste. Ten dar seni laikai buvo. Garsajuste paklausys ir jeigu turės klausą, turės gerą mokytoją. Aš įsiterpčiau, gal jo ir nesužavės ten. Danilevičius griežintis prieš 100 ar 200 metų skambėjusią muziką. Bet šitam grojime yra dar viena labai svarbi idėja. Taip kaip va džiaze. Džiaze yra daug, daug laisvės. Ne tik, kad tai atpalaiduoja, bet tai ir įpareigoja, tu turi mokėti laisvę pasinaudoti. Tu turi būti laisvas, mokėti improvizuoti, nepriklausomas nuo parašyto teksto. Lygiai tas pats yra liaudės muzikoje, ta pati laisvė. Daryk, ką nori. Na, šiais laikais sunkiau galbūt daryti, ką nori. Anksčiau tu buvai tradicijos rėmose ir tas tavo darymas, ką nori, vis tiek buvo tradicijos rėmose. Šiais laikais jau reikia gerai pagalvoti, kas yra ta tradicija, kur tai yra rėmai ir kur sustoti, bet vis dėlto laisvė labai vilioja. Tai ir kartu labai įdomu pasitikslinti tada, nes iš vienos pusės kalbėjote, kad su choreografija tradicinėrios rinkimu yra šiek tiek sunkiau, ar ne, negu su instrumentiniu folkloru. Šiom dienom. Tačiau atrodo, kad gyvoji tradicija šokio yra tarsi pakilime didesnėme negu instrumentinio folkloro. Tai ar iš tiesų galima būtų taip situaciją ir įvardyti, kad šiandien archyvo duomenų kaupime yra sunkiau rasti naujų archyvų įtinkamų įrašų, kas liečia choreografinį folklorą. Tačiau gyvoji tradicija pakankamai neprastai gyvuoja. Ar situacija tokia yra? Ir tokia, ir dar geresnė. Ne tik, kad turime tų įrašų, nu,
Jų galėtų visada būti daugiau ir iš tikrųjų tas fiksavimas vaizdo būdu, jis tikrai labai vėlyvas. Pats pirmasis mūsų archyvo įrašas. Labai džiaugiuosi, kad pirmoji laikmena, kuri fiksuoja kažką tai mūsų archyve, yra būtent choreografinio folkloro. Tiesa, intencija nufilmuot buvo visiškai ne kažkas, koks noras populiarinti tradicinį šokį, o tai buvo sceninių šokių choreografų konferencija įrengta medžiaga, jie svarstė problemas, kaip čia panaudoti tą tradicinį šokį savo kūryboje ir buvo nufilmuota puiki medžiaga, tiesa, jinai be garso. 74 metais filmuota, va, yra tik tai vaizdas, o garso nėra, bet vis dėlto ta muzika kiekvieno ausise veikiausiai skamba, galbūt, kai tu žiūri iš šokėjus ir va, labai labai daug gražių dalykų ten atsispindi. Mano nuomone, šokiai yra pakankamai jautrus įvairioms įtakoms. Ir prie senovinio šokio prisilietęs šiandienos atlikėjas, ypatingai jeigu jis domis ir kitomis tradicijomis, ar ne, tas pats Lindy Hopas ar kažkokie kiti šiuo metu populiarūs įvairių kitų kultūrų modernų šokiai. Tai ko gero toks atlikėjas neišvengiamai pateik savo šoko interpretaciją, ar ne? Ir man įdomu jūsų požiūris, ar choreografinis folkloras turėtų būti laikomas kažkaip saugiai, tarsi apsaugotas nuo tradicijų, gal net užrakintas kur nors archyve, kuo greičiau visas archyvuotas, kiek jo yra, ir tik tada atiduotas žmonėms. Ar vis dėlto atvirkščiai geriau laikyti laisvėje, leisti jiems keistis, aukti, įgyti modernes formas? O gal net abudu dalykus galima suderinti? Labai probleminis klausimas. Iš tikrųjų, labai priklauso nuo to, kas jį šiandien vartos, nuo jo tokio vidinės pagarbos tradicijai. Aišku, negaliu užrakinti ir užkonservuoti, nors irgi yra bandymų, sakyčiau, Lietuvoje labai dvi ryškios kryptis. Vieni iš tikrųjų kopijuoja, stengiasi atkartoti tiesiog žodin, judesys, judesin, net įkvėpti dainuodamas dainą ten, kur babutė galbūt užduso ir įkvėpė. Viena kryptis, o kita kryptis, nu, tarsi duoti ją į tą laisvą eigą. Bet kaip minėjau, anais laikais ta laisvė, jinai vis tiek buvo apriešta tuo, kad tu gyveni kaime, kažkokie apylinkiai, tu nematai kitų šalių, kitų kultūrų ir toji tavo laisvė vis tiek jinai va tose ribose, o šiais laikais tos ribos labai kažkaip išnykusios, išsitrynusios ir atsiranda tikrai pavojai, nemenki ir mes visą laiką ir drausdami, ir leisdami, va, balansuojam kiek galima ant tų ribų, kad nepažeisti tos tradicijos, nepakeisti juos jau taip net pažįstame, kai jau prarastų savo svarbiausius dalykus, bet ir leisdami tą laisvę, nes, na, kaip jau minėjau, folkloro pati esmė yra laisvė, egzistavimas variantuose. Nuolatinėse improvizacijose ir variantuose, ant kažkokio va tokio modelio leidžiu savo puošti. Rūnai, klausimas iš labai panašios pusės, tik tai kas liečia instrumentinį folklorą. Ar tos tradicijos kaita, kuri natūraliai vyksta gyvoje šokų tradicijoje, ar jinai paliečia ir instrumentinę muziką? Tai be abejo taip, nei vienas muzikantas, na, nebent genialus muzikantas gali paimti tą veidrodinį principą ir nukopijuoti, vėlgi grįšiu prie Danilevičiaus. Taip dėja nevyksta. Kiekvienas muzikantas vis tiek jisai dadės savitai. Kūrinys išliks tas pats faktas, bet jisai nebus vienas prie vieno, kaip sakykime, jeigu Mozartą iš natų grojant, visi gros plus minus vienodai. Tai čia to nevyksta ir kiekvienas muzikantas yra vėlgi, sakykime, džiazmenas, ir jisai vis tiek įkiš savo vidų, savo širdį, o nekopijuos to, nu, to, sakykime, mokytojo savo. Ta proga pasižiūrėkime dar vieną atlikėją ir dar vieną įrašą.
Kiek aš žinau, instrumentinis folkloras artimai labai susijęs su instrumentinė choreografija. Nemažai muzikos yra skirta šokiams, ar ne? Ir įdomu, ar tai, vat, ką minėjo Audronė, tas atgimimas šiuolaikinis vakaronėse, tautiniuose šokuose, tradiciniuose šokuose, ar jį išgyvena kartu drauge su šokiais ir instrumentinė muzika? Nagi, vėlgi, jie yra kartu, neatsiejami dalykai. Šokėjai, jeigu nebus muzikantų, repetuojant ar mokantis, galima ir be muzikantų. Bet, sakykime, jau šventės metu ar kažkokiu parodomuoju metu, be abejo, tai tas muzikantas yra privaloma priemonė šokėjai. Tačiau muzikantam biškai geriau. Aš galiu ir šokėjam groti, ir vienas pats savo. Ir turbūt irgi turime vieną įrašą, apie kurį aš labai norėsiu papasakoti, paklausinėti daugiau. Tai yra įrašas, kuriame skamba būgnelis, ir tai yra vienas atlikėjas grojantis. Pasižiūrėkime šį įrašą. Polka taip bus. Mes kaip pradedam. 1, 2, 3. Mhm. Nu tai jau groči? Jo. Kodėl man pasirodė labai įdomu šitas įrašas? Aš čia matau vieną žmogų grojantį būgnų šokį, ar ne? Ir įdomu, ar tai yra tiesiog žmogus demonstruojantį sąstato dalį, ar tai vis dėlto yra solo atlikėjas? Galbūt būdavo šokių, kuriems būdavo pritariame vienu šamo instrumentu. Kaip iš tikrųjų kontekste atrodė tas įrašas? Tas įrašas yra būtent tai, kad muzikantas demonstravo, kaip jis groja polką. Tačiau be abejo, jisai tą darytų šalia harmonikos ar šalia smuiko. Ar tai, bet čia tiesiog tokio gal daugiau teorinių pagrindų, kad pamatytumėm, kaip vis dėlto tas būgnelis dirba. O tas pavyzdys tai vėlgi yra tradicinio mažo būgnelio atlikimo būdas. Nes šiaip tą būgnelį paimti ir mušti galima įvairiai ir sakykime. O čia yra būtent tas kaimiškas tradicinis grojimas būgneliu. Ką tik matėme, ką tik išvydome porą įrašų ir kaip tokioje mažoje troboje sutalpa tiek daug šokėjų? Tokia realybė buvo, reikėjo sutilpti. Šokančių buvo daug, žiemos ilgos, į lauką neišeisi,
va, susirenka ir bando įtilpti toj mažai erdvėj. Aišku, toj mažai erdvėj jau savotiškai iš karto ir riboja žmonių judesius, daro juos tokius smulkutyčiais, va, čia pat va, mandagiai prasilenkiant, vienas kito neužgaunant. Tiesą sakant, šiais laikais vertėtų pasimokyti šokėjams, kurie ten kaip drambliai kartais traksi po visą salę. Iš tikrųjų, mūsų tradicija yra tokia, pažymiui, rami, bet toje ramybėje ten kažkur kaip vulkanas paslėptas tas temperamentas. Nereikia sklaidytis, kad tas temperamentas klistų. Atrodo, kad visai nemaža dalis didesnių švenčių, tikriausiai vestuvės, ar ne, jos neretai vykdavo šiltuoju metų laiku, taip įtariu, ir tikriausiai žmonės persikeldavo šokti į lauką, ar ne, į atviras erdves. Ar viduje buvo šokama dėl kokių nors kitų priežasčių, ar vis dėlto pirmiausia tai buvo tiesiog šaltuoju metų laiku, tiesiog šalta, norisi pasislėpti viduje nuo sniego? Arba lietus lyja. Teisingai, lietus. Ir, na, grindis neblogai, kad būtų, nereikėtų žolės traksėti, slidinėti po kokį nors molyną. O taip pat labai įdomu dėl instrumentinės tradicijos ir patalpų. Atrodo, kad instrumentams akustiškai yra labai svarbu, kokia erdvėje skambės. Ar muzikantų yra išlikę kokių nors pasakojimų, istorijų apie tai, kad muzikantas ateidavo, pavyzdžiui, trobą, pamatydavo, kad neskamba ten ir negrosi? Tai čia profesionalus muzikantas taip daro, o tradicinis muzikantas, jis kaip partizanas. Reikia ir aplinka, akustika, šeštas jausmas. Na, ir jis gal savo malonumui daugiau grojo, jam netaip svarbu, kaip šiandien ta akustika, ką tie klausytojai girdi, taip smagu ir gera savai išreikšti, kad... Čia profesionalie muzikantam yra būdinga, aha, skamba, neskamba, ką daryti, ar taip daryti, tradiciniam muzikantui nekyla tokios mintys. Jisai visada skamba. Ta proga išgirstina dar vieną tradicinio instrumento skambesį. Galėtumėte pakomentuoti plačiau štai šį archyvinį įrašą, ką mes jame matome, ką girdime? Na čia malonu, tas vaizdas man, mano širdžiai labai malonus, todėl kad muzikantas groja Peterburgo armoniką. Tai vėlgi yra išskirtinė armonika, kur aukštaičiai ją mylėjo, platino, gerbė ir grindavo šiuo instrumentu. Ir čia mes matėme dabar gerbimą Stanislovo Pumputį iš Salako, Zrasų rajono. Puikus armonikininkas. O labai įdomu, pavyzdžiui, mes girdėjome, ką tik įrašą atliktą Peterburgo armoniką. Na, ir yra, sakykime, žmogus pamatė šitą įrašą, susižavėjo juo, nusprendė, kad dabar jis mokysis groti Peterburgo armoniką. Lygiai taip pat galėtų būti su birbyne ar su kažkokiu panašiu instrumentu. Kur žmonėms ieškoti tų instrumentų? Atrodo, kad tose įprastose vietose, pas, nežinau, klasikinės muzikos instrumentų meistrus, tikriausiai šitų instrumentų ir nerasi. Tai kaip vis dėlto vyksta? Kaip šiuolaikiniams atlikėjams, kurie norėtų įsilieti, išmokti tos mokytis tradicijos, kur jiems ieškoti tokių instrumentų? Sakykime dabar, jeigu įmant konkrečiai Peterburgo armoniką, tai be abejo yra labai didelė problema. Ieškoti reikia pas buvusius muzikantus, pas buvusių muzikantų artimuosius, tokiu būdu galima. Nes jų negamina šiai dienai niekas. O pavyzdžiui, jeigu įmant instrumentą bandonį, tai vėlgi tai niekas negamina Lietuvoje jų, jas tik tai remontuoja. Tačiau galima vėlgi nusipirkti pa žmogų arba atėjo tas laikmetis užsisakyti internete. Bet kainos yra tokios, kaip mano, turbūt trys mašinos. Bet įmanoma vat, įsigyti kitus instrumentus. O vat Peterburgo armonika, jo čia šiai dienai yra problema.
Supratau. O įdomu tuomet, kaip su instrumentų priežiūra. Jeigu nėra tų meistrų, kurie jas aktyviai gamintų, ar yra kas geba jas derinti, taisyti? Tai vat, jūs teisingai ir pasakėte. Žmonių meistrų, kurie gali pataisyti tą instrumentą, yra. Ta proga pasižiūrėkime įrašą, kuriame liaudės meistras derina vieną iš tradicinių instrumentų. Šitas invalidas pataisyt. Jam vienas balsas labai blogas, nulaužtas, reikia pataisyti, vadinasi. Nusiemsiu akinius, pažiūrėsiu, katras tas balsas. Leiskim ko. O, vieno nėra. O pagal ką čia nusprendžiat, ponas Albinas? Va. O. Šitas banguoja, šitam dvi plūksnos yra, o šita jau tik viena. O. Kur nebanguoja? Ji nebanguoja. Ir dabar man reikia įsimti, suprantai, ir apžiūrėti, kad ton vieton. Nu, va šitas. Ar galėčiau paklausti, kokį instrumentą mes girdėjome, regėjome čia perinant? Tai čia yra rusiška dvieilė harmonika. Tos harmonikos Lietuvon atkeliavo kartu su rusų. Apie 40 metus, prieš 40. Nu ir paplito kaip rolado vabalai tie instrumentai. Jais groja praktiškai visose regionuose ir Aukštaitijoje, ir Dzūkijoje, ir Suvalkijoje, ir Žemaitijoje. Taip. O čia mes dar matėme puikų instrumentų meistrą Albiną Bartniką iš Lazdijų. Puikų muzikantą, kuris puikiai groja ir smuiku, ir vokišką harmoniką. Ir šiaip jis yra 26 metų gimimo, tai nelabai galiu suskaičiuoti, bet jam virš 90 ir turėjau garbės prieš kelias dienas dar su jo telefonu pašnekėti. O, sako, tik aš guliu lovoje, jeigu ateisi svečius, neįsigask. Tai jau matysiu sveikata žmogui nėra gerai, bet jis dar gyvas. Grįžkime atgal prie choreografijos. Ir aš manau, kad dauguma žmonių, kurie galvoja apie choreografiją liaudės, pirmiausia galvoja apie šokius. Ne? Tačiau egzistuoja ir tikrai daugų dalykų. Vienas iš jų, kas liečia choreografiją, vienas iš jų yra žaidimai. Ne? Ir ta proga pasižiūrėkime porą žaidimų įrašų archyvinių ir aš paprašysiu Audronės pakomentuoti, ką mes matėme. Kieno šitas fantas žyba? Telefonas išvesti. O. Ką tau telefoną? Ką tau reikia? Reikia stulpą pirmiausia. Kas paduos? Marytė. Na, jau yra didesnių. Stulpą, salė. Stulpą. O, tai ašalynis. O, žalynis. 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 Statau telefoną. Ar ko dabar tau reikia? Ragelė. Mama, reikia ko? Vėlos. Kas tau pabūs? Kas pabūs? A, kad ir Markūnas. Atneš, vėlos. Neš. Na, ar statai toliau telefoną? Statau. Nu, ir kokia reikia? Dabar reikia ragelio gerą. Ragelis. Nu, a tu? Pas bebėgė. Raškyk vyšnė. Ir bus raškyk, jeigu galai. Ei. Nu. Hop. Neišėjo.
Tuose žaidimuose beje dalyvavo vyresnio amžiaus žmonės. Tai iš karto net keli klausimai. Pirmasis, įdomu, kiek daug archyvo sudaro būtent žaidimai. Ar tai yra svarbi dalis, ar tai vis dėlto retenybė? Ir antras dalykas, ar tokio vyresnio amžiaus žmonės ir būdavo tie, kurie įprastai tuos žaidimus žaisdavo, ar čia vis dėlto tiesiog mes matome situaciją, kuomet tai yra žmonės, kurie gali vis dar juos perduoti? Pradėsiu iš toliau. Jeigu, kaip jūs sakėt, žmonės galvoja, kad choreografija yra tik šokiai, tai iš tikrųjų galbūt tai yra susitarimo reikalas, bet mes laikome, kad choreografinis folkloras tai yra mažų mažiausiai žaidimai, rateliai, kaip mes šnekėjom, kad kur tik dainuoja, nėra muzikanto, šokiai. Na ir bet koks va, toksai va, tikslingas judesys, tarkim, apeigosi. Jeigu atrodo, kad va, mes apėjome aplik stalą ir tarsi nieko čia choreografinė prasme neįvyko, bet įvyko labai reikšmingi dalykai apeiginė prasme. Ir va, visi tokie va, dar judesėliai, kurių dar nepavadinsi kažkokiu labai šokiu ar ateliu, jau yra laikytini choreografinių folklorų. Tai va, jūs čia matėte kaip tik tą vieną dalį žaidimų, ir ne tik žaidimų, bet ir fankio išpirkimų. Dabar mes tik tai galbūt galvojam, kad žaidimas tai yra na pat žaidimas, bet anksčiau tai buvo visai ilga ceremonija, prasidėdavo nuo išskaičiavimo, įvairiausiam žodiniam formulėm lydimo, išrinkimo, kas tam žaidime bus pirmas, antras ar kažkokiai palankesniai pozicijai, pat to pat žaidimas, nu, žinoma, žaidimą pralaimi žmonės, irgi galima iš jų paimti fantus ir dar sykį juos pakankinti, išsiperkant tos fantus. Ir dar iš to, vat, fantų išsipirkimo gaudavosi gal dar smagesnis net žaidimas, negu pats tikrasis žaidimas. Va, o toj rodytoj medžiagoj, tenais visą tai daro vyresni žmonės, be bejonės, kad taip nebuvo, be bejonės žaidė vaikai, žaidė savo jėgą, vikrumą, šaunumą įrodinėjo jaunimas. Tu negalėjai anksčiau būti pavadintas jaunuoliu, jeigu tave su vat, tam tikrais išbandymais neįrašė į tą jaunimo bendruomenę, neatliko iniciacijos tam tikruo apeigų. Ir čia vat, iš tų rodytų dalykų nemažai yra tokių, kur tu vat, turi rodyti, kad tu stiprus, vikrus, išmanus, nu dabar netinka sakyti, galbūt kūrybingas ar neišradingas. Ir tie žaidimai dėl to ir buvo žaisti. Na, vaikai galbūt tik iš smagumo tai darė, bet ir tai tas smagumas jau nuo pat vaikystės buvo programuojantis tą tokį savęs išmyklinimą, išvystymą, kad paskui jaunuomeniai va, tu gebėtum įrodyti savo šaunumą. Man tik tai, kas labai patinka tose įrašuose, kad nežiūrint to, kad žmonės tikrai ne to amžiaus ir tikrai jiems visiškai neaktualūs dalykai, nei jiems reikia įsirašyti jaunimą, nei jiems smagu žaisti kaip vaikai, bet jie vat, jau kaip ir tose šokiuose, atrodo, va, čia pat buvo senukas, vos bepainantis, o va čia jis jau žaidžia, jis jau čia ko tik tai jisai nedaro, tempia, nutempia, va, babulytės vieną kitą vartalioja, atrodo, tu dieve ir jaunam čia sveikatos neužtektų. Tai tas va, begalinis va, žmonių va, natūralumas, tas džiaugsmas. Tasai, jūs šnekėjote apie muzikantą ir akustiką, na, nerūpėjo niekam jokios akustikos vien dėl to, kad jie tai darė dėl savęs, iš savo malonumo, savo džiaugsmo, savo saviraiškos poreikio, nebuvo jokio žiūrovo, kuris ten vertintų akustiką ar tavo grojimą. Ir va, tas toksai požiūris į tai, ką tu darai, na, baisiai šiais laikais gal ir išnykstantis, nelabai madygas. Šiaip tikrai klausau labai įdomu ir galvoju, kad neretai dabar žmonės, ypač vyresnį amžių, kai tarsi ieško, kad kažko trūksta, atsiranda kažkoks vidinis susikaustimas, sveikatos pritrūksta. Labai dažnai žiūrim į svetimas tradicijas, ieškom galbūt rytų pusėje įvairiausių tokių labiau dvasinių tarsi praktikų. Kita vertus, mes va, čia pat turim tos pačius žaidimus, kuriuose tiesiog iškart matyti rezultatas. Tu esi 90 metų amžiaus ir kaip tu judi. Ir jūs užsiminėte apie rytus ir apie jogas ir apie ką tik tai nenori. Aš kai pirmą kartą pažiūrėjau į paveiksliukus nupieštų žaidimų, o pati pradėjau lankyti tuo metu jogą, galvoju, o, taigi čia pas mus, ant galvos stovi, čia pas mus daro tą, tai čia, o kaip tai, čia ne jogos sistema, čia ir pas mus būta visų šitų dalykų. Tik tai gal užmiršta, gal pamesta, kažkiek va, likučiai mus pasiekia, mūsų dienas užfiksuota ir galime jas gaivinti. Veikiausiai būta ir daugiau, ir netokie mes jau čia vakariečiai,
primityvus, o jau ten rytai tą savo kūną vysto ir taip teisingai ir žino, ką daryti. Ir mes žinojom. Tik tai, bet... Turbūt darome vieną klaidą tai, kad mes ieškome kitapus, sakykime, upės ar kitapus sienos laimės. Ta laimė yra šalia mūsų. Pakastume giliau, rastume. Išgirdau žodį apygos. Ir atrodo, kad didelė dalis gyvenimo ritmo senesniais laikais siedavosi su įvairiais apyginiais dalykais. Tai yra tos pačios krikštynos, vestuvės, laidotuvės ir kitos progos. Kuri dalis šokių, o gal net ir visi šokiai, galbūt net visa choreografija, įskaitant žaidimus, kiek jų daug yra ateinančių iš apyginių tradicijų? Tai yra šokių ar judesių kažkokių, kurias būtų galima priskirti prie vienokių ir tokių apeigų. Irgi labai toks probleminis klausimas. Ne tik tai tradiciniai ten šokiai ar muzika ar žaidimai nunyko nesuskubus pačiupti už tos tradicijas siūlo. Ir apeigos, ir apeiginis gyvenimas kaip po toks. O įdomu, dingo iš mūsų apyvartos ir visą lydinti, skambantį judesių medžiaga irgi jinai mirė. Dabar dirbtinu būdu, tarkim, nusprendus, kad reikia švesti joninės, sakyčiau, visiškai sukurta, pritraukta, sugalvota, kas galėtų lydėti tas apeigas, tiek dainos, tiek startinės, tiek kažkokie žaidimai rateliai, jie pritraukti ar pagal tematiką, ar pagal dalykus, apie kuriuos šnekam, ar tiesiog apie tokį apeigišką laiko tėkmę tose kūriniuose. Tai gerai ir blogai, nu veikiausiai gerai, na žmonėm reikia. Ir šiuolaikiniam žmogui reikia to apeigiškumo, kažko tokio, dvasingumo, kažko tokio, į ką tu panirtum, atitrūktum nuo kasdienybės. Kad ta šventė, kuri ateina, nebūtų banali, vien tik tai išgerti, durniuoti ar kažkaip kitaip, kad jinai turėtų kažkokį sakralų dėmenį ir šiais laikais. Ir jeigu pritrūksta tikrų žinių apie tai, kaip buvo ir kas buvo vartojama, tai kūriama ir sėkmingai ir gerai. Arūnai, o kaip yra instrumentinė muzika? Ar situacija panaši, ar iš tiesų apeiginės instrumentinės muzikos kažkokios nelabai yra, ar nėra išlikusios, ar galbūt vis dėlto jos yra, tos pačios laidotuvių, vestuvių muzikos? Na, laidotuvių tai be abejo yra, tai ypač Žemaitijai ir šiomis dienomis groja mažos pučiamųjų grupės, kalnus, tai ta tradicija, vat, sakykim, tokia ir tęsiasi. O paskui, kai vat, jūs čia šnekėjotės, tai prisiminiau, kad negaliu pasakyti, kuriam rajone, bet per Velykas muša timpaną. Nu, didelį būna, jeigu taip galima pasakyti. Bet tai, aišku, vėl grįžim prie to, tai nėra masinis dalykas. Ne visi rajonai turi būbininkus Velyko. Ir dabar išvysime, ko gero, vieną iš įdomiausių choreografinių įrašų šiandien. Pasižiūrėkime. Čia. Pardėk vėlą, apsuk savo. Kaip susikabinė apsuka? Susikabinė apsuko. A kaip? Va, tai. Šitai. Vėl grįžt prie savųjų. Dabar va tokia, nubėgu prie savųjų. Nu čia žinot, apie sunkia suprasti yra. Nu va, tai paskuo, tai. Dar daug, žinot, kad įdėlą į vodą, šokį kitą parodinamą. O kokius jūs? Taip, ir paskui dabar šok dar slidį, tas pata. Kad grįžtų prie savo poros. Dabar užsus, nubėg čia, yra neįsokas. Apsisok, tas paneikti. Svetimasis, tas numiškis atbėga, apsok našlį. Ir užbėg čia. Čia vėl apsisok, pasaneik, čia tavs naujas, bėg vėl apsok tų našlį. Ir čia bėg. Ir jūs patai, yra žinotės, kad pagal numarį. Vienas trikampių, kitas kryžiukų, trečias... Kur kryžiuką, kur. Man, kaip irgi žiūrovų šalies, buvo labai įdomu stebėti, kas čia vyksta. Ar ne, yra kažkokios kaladėlės su kažkokiais simboliukais. Tai iškart pasidarė labai įdomu. Ar iš tiesų, čia irgi mes turime kažkokią gyvą populiarią tradiciją su tomis kaladėlėmis, ar tie simboliai kažkokie yra tradiciniai, standartiniai, ar visgi čia mes matome tokį labai išskirtinį įrašą?
Ne, čia tai yra situacija, kai tikrai žmogus klupo bėda. Jisai vienas, jisai buvo jaunystėje geras šokėjas, veikiausiai tų kadrilinių šokių pravadyrius, vedlys, puikiai žino, kaip sukonstruotas tas šokis. Nėra ten paprasta, iš tikrųjų keturios poros šoka ir visokiausios ten tarp jų vyksta figūros, pasikeitimai, sukiniai, kas tik tai ten nevyksta. Ir visą tai valdo vienas šokėjas, kuris žino, ką daro, kuris veikiausiai yra tas, kuris inicijavo užsakyti muzikantams šokį, užmokėjo už jį ir nuo jo priklauso, tai kiek jis dabar truks ir kiek jie turės to malonumo. Ir kiek laiko jis sugebės dėlioti figūrą prie figūros, figūrą paskui figūrą, kad tas šokis truktų ne 5 minutės, o pavyzdžiui valandą, aš užmokėjau, tai noriu naudotis ir džiaugtis. Tai veikiausiai šitas patikėjas buvęs tas vedlys, kuris puikiai išmano, bet dabar šiandien jis užkluptas vienui vienas. Ir mes jo klausėm, nu tai kaip jūs ten jaunystėje šokdavot jonkelį ir ką jam daryti, kaip jam vienam parodyti, tai rado puikų būdą. Pasiėmė tas kaladėlės, vieną kaladėlę moteris, kitą vyras, moteris vyras ir jis taip pat jas vedžioja, stumdo, rodo, kaip ten kas eina, kur nueina, kas tenais vyksta. Na, tikrai, labai kūrybingas, puikus sprendimas. Ir aš labai daug girdžiu iš jūsų apie kolektyviškumą, ar ne, kad, pavyzdžiui, štai liko žmogus vienas, nori parodyti šokį, prispyrė bėdą, ar ne, reikia tos draugystės, reikia kitų žmonių, tikriausiai ir žaidimus tradicinius. Sunku žaisti vienam. Man įdomu, kokios būdavo tos formos bendradarbiavimo. Ar ne? Mes turime tiesiog, gal kaip pavyzdį, vakaronę, kurie žmonės susitinka, tiesiog draugiškai šoka, o galbūt atsirasdavo šiek tiek ir varžybiškumo, galbūt vykdavo kažkokios šokių varžybos ar kažkas panašaus į tai. Na, apie tai nebuvo kalbėta iki šiol, bet man pastaruoju metu pradeda atrodyti, kad visas tas mūsų choreografinis folkloras turi tą varžybiškumo kažkokį dėmenį. Na, visada žmogus tarsi nori pasirodyti. Nu, aišku, kai yra vat, tie varžybiniai žaidimai, tai ten jau savaime suprantama. Žaidimas jau pats žodis nusako, kad bus varžomas ar ne, bet ir šokiuose, ir rateliuose. Na, žmogaus tas nuolatinis noras pasirodyti geresniu, išskirtiniu. Na, jaunystėje mums visiems būdingas tas noras. Mes tarsi dar nežinom, kas mes esam, ko mes verti, dar čia mums reikia įrodyti, įtikinti, kaip sakiau, įsirašyti jaunimo bendruomenę ar paskui kitas bendruomenės, net ir į vyrų tokių rimtų bendruomenę. Ne tai, kad buvo įsirašoma, bet vis tiek būdavo įrodinėjama, kad aš čia galiu, aš čia galiu maišus kiloti, aš čia rastu sumėtyti, stumdyti. Tai galiu. Visą laiką tas varžymas ir savęs kaip geriausio pozicionavimas visą laiką buvo mintyje. Ir kur tik nenori, jeigu tik tai pradedi ieškoti, randi to varžybiškumo. Na, kaip tai sakiniais būna, rožinis galiu sėdėti ar juodus, tai jeigu užsidedi akinius, kur vat, ieškokim varžybiškumo visame kame, ką mes darom ir visur turbūt rasime. Šitą progą netgi rengiu tokį visą naują leidinį, didžiulę knygą, baisiai storą. Ir jinai ir vadinasi varžybinis mūsų choreografinis folkloras. Tai, na, viena vertus taip iš tikrųjų manau, kad buvo. Kita vertus, manau, kad tai yra labai gera priemonė šiandieno žmogui. Na, tarsi pridėti prie to, ką darai savęs. Jeigu tu tik tai atlieki veiksmą, atkartoji, kuris senoviai buvo daromas, na, tarsi, ar jis tau aktualus ar neaktualus, dar kyla klausimas. Bet jeigu tu varžaisi, per šokį tu įrodinėjai, kad tu esi vat, geresnis. Iš karto tai pasidaro aktualu šiandien, vat, man, tokiam, koks aš esu šiandien. Pasižiūrėkime artimai su šiuo aktualumu susijusi įrašą. Ar galėtumėt pakomentuoti, ką mes čia matome? Na, mes čia matome va, tokią tarsi dirbtinę pastangą Lietuvos nacionalinio kultūros centro kažkaip surinkti į vieną krūvą visus dar šokančius senosios kartos atlikėjus. Jie gali visiškai neteiti kažkokį ansamblį ir mes neturėtume progos jų pamatyti. Jie kažkur kaime gyvena, kaip juos išvėjoti, kaip juos išieškoti, bet va čia taip dirbtinai sukurta galimybė, surengtas renginys, sukviesti šokėjai ir jie va čia va, taip netikėtai be galo žavingai atsiskleidžia.
Primenu dar kartą, tikrai vidurkis apie 20 metų visų tų šokėjų. Jie jos su scena kartais užveda ir vos nenukelia, bet scenoje, kaip matote, dirba taip, kad dar nekožnas jaunas šitai padarytų. Baisiai džiaugiamės, kad suskubom tai padaryti, nes organizuodami tas varžytuvės ne vienus metus, o paskui ir vėl, ir vėl, ir vėl. Kiekvienais metais su didžiausiu liūdesiu matydom, jau nėra tų šokėjų, jau tų nėra. Tai kodėl nėra? Nu, jau nebėra iš viso šiam pasaulyje. Ir taip tiesiog vat, sutirpo akysė tie gerieji, nuostabiai šokėjai, kuriuos mes žiūrim, neatsižiūrim ir iš jų gali mokytis. Taip be galo džiaugiamės ir kartais va, tokios kryptingos pastangos kažką tai daryti tikrai duoda gražių rezultatų. Na, o va, tas šokis, kaip minėjau, kaip moteris, papuoštas daugybė visokių judesėlių šalia to pagrindinio judesio. Polka iš viso yra labai patogus šokis. Ten labai mažai kas vyksta, na, 1, 2, 3, trepsi ir didžiulė erdvė ir galimybė pasireikšti tam kūrybiškumui, pridėjimui visokių judesėlių. Aš net manau ir bandau šiais laikais įrodyti ir visai parodyti, kad visus šokius būtina puošti. Ne tik tai tas polkas, ne tik kadrilius, kur jau kadriliaus šokimo visai esmė pasirodyti geriausiu. Jau tiesiog, jeigu tu neturi intencijos pasirodyti geriausiu, tu net nespokto kadriliaus šokti, jeigu kažkoks esi va toks lankus vidutinis, jau nekalbant, kad koks nors lepšis. Bet tik vieną šokį reikėtų papuošti tais judesėliais, nu tada vat, būtų ta nuostabi polifonija. Scenoje pilna šokėjų ir jie visi ne kaip kareivėliai uniformuoti šoka, bet visi taip šoka, kad tu nespėjai žiūrėti, ach, tas taip, o tas, o va, o šitas kaip šoka. O šita man labai svarbi ir brangi idėja ir aš ją labai noriu gaivinti šiandien Lietuvoje užtat, bet ir tos varžytuvės, ir šitos, ir šiuolaikinių šokėjų šokama ir polka ir visi kiti šokiai yra filmuojami, fiksuojami, daromi filmai ir visaip kaip tenais seminarai rengiami, workshopai mokama, aiškinama ir na, tikrai malonu stebėti, kad tai pagauna, įkvepia ir jaunimas su malonumu to užsiima. Taip, ir atrodo, kad tie visi papuošimai, pagražinimai, jie ko gero šiaip liaudės tradicijoje turi ko gero net ir didžiausia ir kartu sunkiausiai perdodama vertė, ar ne? Turbūt tas pats yra ir dainuojamojoje tradicijoje, kurioje tu gali užrašyti paprastomis natomis melodiją dainos ir tikriausiai įtilpti keletą taktų, bet visa ta melizmatika, kur yra pridedama ir kur kiekvienas atlikėjas savo autentišką neretai turi, kuri aišku ir kažkiek tradicijai būdinga, jinai tęsiasi ir jinai ją ir sunku perduoti, bet ir didžiausia grožį tikriausiai savyje neša. Tai visai nenuostabu, kad tikriausiai lygiai tas pats yra su šokiais, apie ką galbūt rečiau susimastoma. O kadangi prakalbu apie muziką, norėčiau vėl grįžti prie instrumentinės muzikos, matėme polkų varžytuves ir, na, ir pakalbėjome šiek tiek apie tas varžybas. Tai įdomu, ar egzistuodavo kažkokios varžytuves, ar kažkoks tiesiog varžybiškumas tarp tradicinių muzikantų. Tai turbūt grįšim prie to paprasto gyvenimo. Jeigu kaime yra muzikantas, jis neturi su ko varžytis, jisai groja, šokiai šoka. Jeigu kaimas neturi muzikantų, vadinasi, jis ieško kitame kaime to muzikanto, jeigu jis jiems reikalingas. Tai pats muzikantas, jisai neturi su ko varžytis. Tačiau šiai dienai yra vėlgi, sakykime, kuriami konkursai, va, 30 birželio važiuos iš Širvintas, ten jau ilgą laiką vyksta armonikininkų konkursas. Tai va čia jau į tokią situaciją suvažiuoja iš įvairių kraštų armonikininkai ir jau tada jie varžosi. Alunys vargšas turi nuspręsti, kuris geriausias. O man jie visi geri. Tai va, tai dėl varžytų. Supratau. Ir kartu, kadangi buvo pakalbėta apie tą puošybą, ornamentiką, ar ne, galbūt kažkokią melizmatiką, įdomu, kokia situacija su jie, ir čia tai turbūt liečia ir patį archyvą, kokia situacija su jie yra būtent instrumentinėje muzikoje? Ar yra pakankamai išlikę medžiagos iš liaudės atlikėjų puošybos būdų, kaip kažkaip apgrojamos melodijos, įvairiausių technikų? Ar jos yra sistemintos? Kokią situaciją mes šiandien turime? Na, situacija čia turbūt prasta, nes teorinės medžiagos apie puošybą nėra Lietuvoje. Bet vėl aš grįšiu prie to, kad yra didelis kiekis įrašų, kur tu tiesiog klausai ir girdi. Bet vėl grįšiu, ką ir anksčiau minėjau, kad
kiekvienas žmogus girdi savaip. Tai jeigu jis užgaus natelę papildomą paėmęs iš viršaus ar iš apačios, čia kaip ir jo reikalas. Svarbu, kad būtų užgauta ta natelė iš viršaus ar apačios. Na, pats supratimas, kad pas jį būtų, kad reikia puošti, kad reikia improvizuoti, kad čia džiazas, o ne Mozartas. Manau, kad kadangi mūsų pokalbis jau eina į pabaigą, grįžkime prie bendresnių reikalų. Ar ne, šitas mūsų renginys vadinasi Archyvai atsiveria, pakankamai plačiai, man atrodo, pristatėme archyvo medžiagas. Įdomu, kokią naudą to atsiverimo galėtų gauti žmogus, kuris domisi tą tradiciją, tiek choreografinę, tiek instrumentinę, kokios šiai dienai yra galimybės ir kokios galimybės nusimato ateityje, kaip prie to archyvo galima prisiliesti. Na, tai aš pristatau mūsų Lietuvos nacionalinio kultūros centro du su choreografiniu folkloru susijusius archyvus. Vienas yra vadinamoji reiterinė kartoteka, kur rašytiniu būdu kortelėse pateikti šokio aprašai, tenais kažkokia įdomesnė informacija apie jos metriką ir visa kita. Ir tame mūsų rankraštynė šitos reiterinės kartotekos sukaupta ne vienas, du, ne šimtas, bet 11 000, virš 11 000 kortelių yra didžiulis pasirinkimas. Tiek mes negalim nei nufilmuoti, nei kažkur tai išleisti, bet vat turim. Surinkta tenais medžiaga iš visų tuo vat užsiimančių archyvų. Mums nereikės eiti Lietuvos tautosakos instituto archyvą ar muzikos akademijos, ar važiuoti į Klaipėdą, ar į centrinį valstybinį literatūros ir meno archyvą. Ateisit pas mane į mano kabinetą, tenais rasite dėžes su kortelėmis ir visi 11 000 jūsų, jeigu tik turėsit kantrybės ieškoti. Na va, ir ta antroji dalis, tai yra vaizdo archyvas, ir jau jūs čia aptarėt daugelį dalykų, kad tai yra ekspedicinė medžiaga, bet ne tik. Tikrai nuo pat tų 89 metų pradėta fiksuoti ir visi festivaliai, ir tai būtų Baltika, ar skamba kankliai, dainų šventės, folkloro dienos, visa tai, kur tas folkloras gali būti stebimas. Negalvokite, kad jeigu tai yra šventė ar festivalis, kad jūs rasite tik tai folkloro ansamblius ar šiuolaikinius žmonės. Anksčiau iš tikrųjų ir dabar bandom kviesti, bet jau mažai yra ką kviesti. Anksčiau buvo tikrai gausiai kviečiami kaimo žmonių ansambliai, kurie vis dėlto čia mums atveždavo. Nereikėdavo važiuoti ekspediciją, čia atveždavo mums tą savo tradiciją ir visai deramai ją demonstruodavo ir užfiksuoti visą tai irgi yra labai gerai. Arba štai, tarkim, Kaune 92 metais vyko kadrylių šventė. Ir suvažiavo ten bent 10 tokių kaimo ansamblių, kurie kuo puikiausiai sušoko akivaizdžiai matomai scenai, viskas išeksponuota, viskas matosi, galime mokytis ir turėti. Nes kaime kartais sakau, nebus tų 4 porų, nebus 8 porų, nebus muzikanto. Gal tau kaladėlės kas padėlios, o gal tik tai vienas šokėjas bandys už save vieną pašokti ir tarsi įsivaizduosi, kad aplink dar kažkas kita šoka. O čia vat atvežė scenai, parodė tas pats vat kaimo žmogus ir ta medžiaga irgi labai vertinga. Ir lygiai taip pat, kaip šnekėjom, kad šiandien vykstantys dalykai irgi yra svarbus. Irgi jau yra dalykų, kurie atsiekti ir kuris verta užfiksuoti ir kurie toliau galės būti kaip tokia mokamoji labai naudinga medžiaga. Tuos archyvus mes turime, kartais žmonės sako, kad nelabai jų atveriame. Nėra taip paprasta padaryti. Na, kad atverti, tarkim, kažką įdėti į internetinę erdvę, nu, tą reikia paruošti, apkirpti, nukirpti, kažkaip tai suformatuoti, sudėlioti. Gal kartais ir tada rankų pritrūksta. Tikrai, va, tai jūs labai teisingai sakot, pritrūksta rankų, nes darbų labai daug, o žmogus vienas. Ir tas atvėrimas, nors ir vyksta po truputėlį, bet vyksta lėtai. Na, tarkim, mes vėlgi save įspraudžiame tokį kampą, tarkim, rengiam tokią akciją Visa Lietuva šoka ir turim užmanymą, kad kiekvienais metais mes tai akcijai pasiūlom
šokių naujų, kad visi šoktų ne kokius 3 populiarius šokius, bet, nu, 300 populiarių šokių. Ir tada mes archyvą pasižiūrim archyvę medžiagos, arba tiesiog išmoksta šokiai tų naujų šokių. Ir tada tikrai sudedam, vat, po to pavadinimu, akcija Visa Lietuva šoka, jūs galite atsiverti tą puslapį ir rasti ten gausybę šokių. Kviečiu tai ir daryti. Kviečiu neužsiciklinti ties keliais populiariais šokiais. Jolab kartais jie būna tokios ir keistos kilmės ir kartais gali suabėjo dėl jų lietuviškumo. Jeigu jie populiarus ir šokami ir vadinami tradiciniais šokiais, tai dar nereiškia, kad būtinai taip ir yra. Bet jau jeigu mūsų centro puslapyje jūs atsidarė, žiūrėsite šokius, tai viskas bus patikrinta. Supratau, tai žodžiu, archyvas dar būdas yra tiesiog tikrai įsitikinti, ar ta tradicijos tosa, kurią bandomas yra autentiška ir tikra, ar ne. Gerbiamas Arūnai, gal galėtumėt papildyti, kas liečia instrumentinį folklorą? Audronė viską pasakė, aš tik tai galiu papildyti, kad pas mus centre galima gauti rašytinį informaciją anketos pavidalų ir galima gauti video medžiagą, tik reikia žinot, ko nori. Nu ir aišku, dar reikia žinoti, ar mes turim, ko jisai tas klientas nori. Bet tikriausiai paklausti galima, ar ne, yra be abejo, galimybė? Be abejo. Tik dabar pas mūsų situacija yra, grįžtant prie archyvo, liūdna tuo, kad mes neturim žmogaus. Prieš turbūt savaitę, ar 2 savaitės išėjo mūsų archyvarį, tai tuščia vieta ir dabar ta techninė dalyka, kad vis tiek kažkas turi susigaudyti, kas pas ką, kur yra. Tai va dabar tokia nežinia. Nerti dirbodai, darbo daug, talkos. Ir centras galėtų tapti archyvą. Prisijungti galbūt prie archyvo ir bent man pačiam po viso šito pokalbio tikrai širdyje dega tas noras, kad tas archyvas klestėtų, tęstųsi, atrodo tikrai daug puikių, įdomių dalykų yra. Ir gal tuomet paskutinis mano klausimas jums abiems, būtent dėl vizijos ir ne dėl ateities. Imkime pačią šviesiausią jūsų įsivaizduojamą viziją. Po 50 metų, kaip atrodytų archyvai, apie kuriuos kalbame, optimistiškiausia, geriausia situacija, kokią matote? Archyvai tai tikrai atrodys geriau negu šiandieną, vis tiek per 50 metų, kad ir vienas žmogus kažką nuveiks, bus daugiau sutvarkyta, skaitmetizuota, iššifruota ir labiau prieinama tuo pačiu. Užteks vienos knopkelius. Jo. O ta pagyvoji tradicija, na, aš dirbu su jaunimo folkloro ansambliu, tai man optimizmo irgi netrūksta. Vadairausi į Vilniaus etinės veiklos centrą atjaunėjusi, irgi atrodo, kad jaunų žmonių yra. Jeigu jiems kažkaip surezonavo, jeigu jie nusprendė paskirti savo gyvenimą šitai sričiai, manau, visada atsiras tokių žmonių. Ir jeigu rasime būdą aktualizuoti ir sušiuolaikinti tą savo tradicinę medžiagą, tada jinai nedulės archyvuose. Tai šia šviesa gaida ir baigsime mūsų pokalbį. Labai jums ačiū ir iki kitų susitikimų pristatysime ir keletą kitų archyvų ateinančiams dienomis. Ačiū.